Taigi, šiek tiek konteksto dirbu Northwick Park Mental Health Unit Londone, turime abiejų lyčių skyrius, 18 lovų. Mūsų guldymo reikalavimai yra labai aukšti, todėl dirbame su žmonėmis patiriančiais krizę ir išskirtinį distresą. Paprastai žmonės lieka 3-4 savaitės, bet pastaruoju metu ši trukmė sutrumpėjo ir prieš atvykdama į šią konferenciją mačiau, kad apie 16 dienų pacientai lieka, taigi mūsų laikas, per kurį galime dirbti su pacientu, yra nėra labai ilgas, sprendžiant tokį ūmų distresą. Taigi, kai pradėjau dirbti 17 metais, mūsų skyriuje dirbome grįsdami veiklą medicinių modelių ir siekdami išsiaiškinti, iš kur kyla distresas, psichikos sveikatos sunkumai ir buvo siūlomos ribotos intervencijos be medikamentų. Taip pat turėjome problemų skyriuje. Ir mes naudojame labai daug fizinio apribojimo priemonių, atskirties, tranquilizatorių ir taip pat iškritome iš konteksto, vertinant šį skyrių pagal agresiją ir smurtą ir vėlgi dėl to iškildavo poreikis taikyti fizinio apribojimo priemonės. Darbuotojai jautėsi labai nusivylę, jautėsi tarsi policininkai, kuriems skiriamas vaidmuo tik tai dalinti vaistus, todėl rasti darbuotojų dirbti šiame skyriuje buvo pakankamai sunku ir apyvartumas darbuotojų buvo labai didelis. Taigi šie klausimai suteikė mums kontekstą dėl priežasties, kodėl reikėjo dirbti kitaip, todėl pradėjome kurti naują darbo modelį, pagrįstą traumą ir galbūt papasakosime, kaip viskas pradėjo veikti praktiškai. Taigi norėčiau skirti šiek tiek laiko skirti praktikai grįstai traumą ir tyrimams šioje srityje. Taigi, su trauma susijusi praktika, mes kalbame apie tam tikras patirtis vaikystėje, neigiamas patirtis, kurios įvairiose tyrimuose parodė, kad protinis ir psichikos sveikatos iššūkiai neretai susiję su tokiomis neigiamomis patirtimis vaikystėje ir trauma rodo, kaip mūsų protai ir kūnai gali būti paveikti emociškai aplinkos ir kad tai gali sutrikdyti tam tikrus vidinius procesus, pavyzdžiui, patyrus paniką arba kuomet pajuntame poreikį bėgti arba kautis būsenoje. Kai tam tikrose situacijose, kai kūnas išsijungia siekdamas apsaugoti mūsų protą nuo tam tikrų aplinkos įvykių. Taigi šie tyrimai mums įvairiose diagnostikose kategorijose pateikia daugiau informacijos ir mes pamatysime, kaip ta informacija buvo panaudota mūsų skyriaus aplinkoje. Taigi, kalbant apie tokios praktikos, kalbant apie žmonės, kurie gyvena traumos sąlygomis, kad kūnas atsimena traumą ir simptomai nėra matomi kaip nereikšmingi. Mes vertiname simptomus kaip tam tikrus mechanizmus, kurie buvo būtini tam tikroje situacijoje siekiant žmogui išgyventi. Tai jeigu galvojame apie jauną berniuką ar vaiką, kuris gyveno smurtaujančioje šeimoje, kuris dabar girdi balsus, kurie jam sako, nepasitikėk, čia bus pavojinga. Galbūt vaikui šie balsai padėjo išgyventi tokiomis sąlygomis, tačiau dabar suaugus, pasikeitus kontekstui, šie balsai jau yra nebenaudingi ir trikdo galimybės užmegzti santykius. Taigi, galvojant apie žmonės distrese kaip pacientus ir siekiant išsiaiškinti, kas su jais blogai,
trauminę praktiką gristas požiūris padeda mums vertinti kitų požiūrio kampų. Ir JAV tai padarė, ir Jungtinėje karalystėje tai padarė didelį poveikį, pavyzdžiui, ir teisėsaugos srityje, bei švietimo srityje. Ir nežinau, ar girdėjote ilgalaikį planą, nes tikriausiai ne, bet didžioji dalis žmonių Jungtinėje karalystėje nėra apie tai girdėję, nors ten yra šis dokumentas labai svarbus, bet Anglijoje tai reiškia politikos dokumentą, kuriame nurodytos visos rekomendacijos, kurių turime imtis per ateinančius 10 metų, didžiulis dokumentas ir psichikos sveikatos sritis. Joje tame dokumente yra aptarta labai siaurai ir čia tiesiog sako, kad per ateinančius 10 metų paslaugos turėtų būti paremtos trauma informuota praktika ir tai reiškia, kad tai svarbu remiantis ne tik tai įrodymais, bet ir kuriant kažkokias naujas paslaugas, kad reikėtų taikyti tokias trauma informuotas praktikas. Šiek tiek norėčiau pakalbėti apie vaikų neigiamas patirtis. Tai yra tyrimai, kurie yra labai svarbus, kalbant apie traumas. Ir galima kalbėti apie 100 tyrimų, į kuriuos buvo įtraukti daugiau nei 17 tūkstančių dalyvių per 15 metų. Ir tyrimuose buvo nustatyta, kad jeigu išskiriame 10 skirtingų sunkumo situacijų, jos gali sukelti vienokias ar kitokias psichikos sveikatos problemas ar sunkumus, pasireiškiančius įvairiose sritise, nuo sveikatos iki, tarkim, socialinės. Ir tai gali būti ir apleistumas, ir fizinė, bei seksualinė prievarta, alkoholio vartojimas ir kitų psichotropinių medžiagų vartojimas namuose, šeimos nario kalinimas ir panašiai. Ir atlikta nemažai tyrimų, kad panašų trauminį poveikį gali turėti ir patyčios, ar patirtas tam tikras smurtinis nutikimas, pavyzdžiui, užpuolimas, naudojant duriamąjį šaltąjį ginklą ar panašiai. Ir čia turime įvairiausių tyrimų, kaip skirtingos traumas gali paveikti tolesnį žmogaus gyvenimą, tai yra diagnozės, pavyzdžiui, depresijos, psichozė, čia taip pat įrašyta prie fizinių problemų, fibromialgija, nutukimas ir socialiniai iššūkiai, nedarbas ir panašiai. Norint pasigilinti labiau apie tokius vaikystėje neigiamus patiriamus įvykius, galima pasižiūrėti Google ir rasti šaltinių. Ir taip pat šiek tiek statistinių duomenų. Čia surašiau įvairių sisteminių apžvalgų ir metaanalizų duomenis ir šie duomenis rodo situaciją psichiatrinėje populiacijoje ir matome stacionarų populiacijose, matome 85% pacientų, kurie paguldomi, hospitalizuojami, yra patyrę seksualinį smurtą, nemažas jų skaičius metus iki guldymo, 85% apklaustųjų pranešė, jog patyrė mažiausia vieną smurto formą, 98% kurie girdė balsus, yra patyrę bent vienos rūšės traumą, 75% ribinės asmenybės sutrikimo pacientų praneša apie patirtą vaikystėje seksualinį smurtą. Šie duomenys išties yra šokiruojantys, bet galbūt dar labiau turėtų šokiruoti, turėtume suvokdami, kad mes ignoruojame traumos poveikį vėlesniam gyvenimui. Neretai mes nuneigiame moterų patiriamas traumas, kitų pažeidžiamų grupių patiriamas traumas ir neatsižvelgiama, kad vėlesniame gyvenime jos gali pasireikšti psichikos sveikatos sutrikimais.
Taigi, nemažai tyrimų psichozės srityje rodo, kad vaikams patyrusiems nors vienos rūšies smurtą, jie 9 kartus dažniau gali patirti psichozę. Jei kalbame apie 3 smurto rūšis, vaikų tikimybė pasireikšti psichozijai tampa 18 kartų didesnė, o jei kalbame apie 5 skirtingos smurto rūšis, ši rizika išauga 193 kartus. Jog pasireišk psichozė. Ir nepaisant visų šių tyrimų ieškome vis dar alternatyvų ir man tai rodo, kad turime grįžti prie klausimo, kas tau nutiko gyvenime, kad štai turime tokį rezultatą. Jonas Reidas 20 metais paprašė duomenų, atskleistų sveikatos duomenų psichikos sveikatos srityje. Ir aiškinosi, ar klinicistai domisi ankstesnė patirtimi ir dažniausiai, tiksliau, rečiausiai tokie klausimai užduodami žmonėms, kuriems pasireiškia psichozė. Taip pat nemažai tyrimų aiškinosi, iš kokių kontekstų kyla trauminės patirtis. Alecen Diac parašė štai tokį straipsnį, jis yra laisvai prieinamas. Ir čia aiškinamasi, kaip diskriminacija, smurtas, nepriteklius gali sukelti vėliau tam tikrus psichosocialinius sunkumus. Ir kaip tai pasireiškia per tam tikras neigiamas patirtis vaikystėje ir vėliau virsta traumomis. Čia apibendrinau bendrai tie modelį, trauma grįsta modelį, taigi šios intervencijos rėmose, siekiant padėti žmonėms atsigauti, galima kalbėti apie 3 fazes. Pirmoji fazė, ją vadiname stabilizavimu ir šiuo atveju mes stengiamės suprasti, koks yra ryšys tarp praeities potyrių ir dabartinių sunkumų. Taip pat mokomasi tam tikrų gebėjimų, kurie padėtų žmogui susitvarkyti su esama situacija, jausti saugiau. Antra fazė - kalbėjimasis apie apdorojimas turėtos patirties. Ir trečioji fazė - tai yra ėjimo pirmin, tai yra ieškojimas išeičių, kaip būtų galima pradėti vėl savarankiškai gyventi, kuo tam reikia. Todėl reikėtų suprasti, kad ne visos 3 fazės yra būtinos ir nebūtinai viską reikia daryti nuo 1-3 fazės, čia tvarka nėra būtina. Aš dirbu su ūminiais pacientais, su kuriais turime labai mažai laiko darbui, jie patiria išskirtinį distresą ir todėl mes gebame dirbti tik su 1 faze stabilizacija ir apie tai daugiau pakalbėsime. Taip pat labai svarbu pripažinti, kad trauma informuota priežiūra nėra vien tik apie individualias intervencijas, bet taip pat ir sisteminius pokyčius. Visa psichikos sveikatos sistema, ne tik klinicistai, turėtų pripažinti, kad didžioji dalis žmonių, su kuriais dirbame, sveikatos priežiūros srityje, turintis psichotropinių medžiagų vartojimo ir kitų medžiagų vartojimo problemų ir kitų sveikatos psichosocialinių sunkumų gali patirti pakartotinę traumą. Todėl darbuotojai turi, kad ne pakartotinį netraumuotų pacientų, turi būti tinkamai paruošti ir reikia suprasti, kad neišspręsta trauma gali sukurti problemas ateities kartoms, pavyzdžiui, kolonializmas, karo trauma, perkeliama į būsimas kartas ir labai svarbu nepamiršti ir mes esame pakabinę visur šią žinutę, kad kiekviena interakcija yra intervencija. Tai kas kart, kai bendraujame su kitu žmogumi, yra galimybė padėti asmeniui, tai yra galimybė suteikti jam reikiamą pagalbą.
Ir taigi dabar pereisime prie kalbos, kaip mes šias idėjas perkeliame į savo aplinką ir kokias praktinės priemonės sukūrėme. Pirmiausia, apie stabilizacijos leidinį, kurį matome Lisos rankose, tai yra mūsų darbinė priemonė, kurią mes pritaikėme iš Velso praktikos ir ten yra įvadinė dalis, kuri apžvelgia traumą informuotus darbo būdus, 10 stabilizacijos įgūdžių sesijų. Tai yra visi psichologiniai įgūdžiai paremti įrodymais ir priklausomai nuo turimos problemos, disreguliacija, paranoja, girdimi balsai. Ir tai yra priemonės, kurios padeda užtikrinti asmenį jausti saugesniam. Ir aš žinoma, nekalbėsiu apie visus įgūdžius, bet čia mes kalbame apie gerumą sau, samoningumą, kvepavimą, relaksaciją. Kiekvienas paslaugos gavėjas atvykęs į mūsų skyrių gauna šitą priemonę ir kiekvienas paslaugos gavėjas gali padirbėti su darbuotoju ir išsiaiškinti, kuri praktika jiems yra tinkamiausia. Mes taip pat kūrėme savaitinę stabilizavimo grupes, į kurias gali ateiti paslaugos gavėjai. Ir mūsų darbuotojai, kadangi tai yra labai svarbu ne tik užtikrinti, kad tai psichologai daro kažkur ligoninėje, kad tai yra sisteminis pokytis, vadinasi, kiekvienas turi turėti tokių įgūdžių. Mes kiekvieną savaitę apmokome savo darbuotojus, kad jie komfortiškiau jaustųsi mokydami mūsų pacientus taikyti šiuos gebėjimus. Taigi yra planuotos sesijos, kurių metu mokoma deeskalacijos metodų esant tam tikroms krizinėms situacijoms. Manau, kad truputėlį turime techninių problemų. Taip pat čia turiu nuotraukoje pateikusi pavyzdį kai kurių daiktų, kurie padeda žmonėms pajusti saugumą, nusiraminti. Tuos daiktus galime su savim turėti, galime namuose turėti visada po ranka, kad galėtumėte matyti ir naudotumėtės, kad galėtumėte nuraminti save ir esant situacijai, kuri kelia stresą, galėtumėte save sureguliuoti. Ir galbūt tie daiktai turi savyje tam tikrą emocinį krūvį, būtent malonų, gerą prisiminimą. Galbūt tai yra saldainis ar koks tai saldumynas, kuris turi labai gerą jums patinkantį skonį. Galbūt tai yra kvapas, kvepalų. Ir, pavyzdžiui, aš turiu savo senelės žiedą, tai yra ypatingas dalykas ir kai būtent man kyla nerimas, aš būtent tą žiedą sukinėju ir man padeda tas žiedas nusiraminti ir save sureguliuoti. Taigi, mes dabar padarysime praktinį darbą, tokį užduoti. Jeigu kas nors nenorite dalyvauti, jeigu jums yra nepatogu, jūs galite toje užduotyje nedalyvauti, bet jeigu norite, tikrai kviečiu prisijungti. Taigi, ką norėčiau dabar, kad padarytumėte visi. Jeigu jums patogu ir norite prisijungti, užsimerkite. Jeigu nenorite užsimerkti, jums nepatogu, galite žiūrėti ir minutėlę laiko kiekvienam duosiu, kad pagalvotumėte, koks galėtų jums būti daiktas svarbus, suteikiantis nuraminantį poveikį. Užsimerkę įsivaizduokite ir įsivaizduokite, kaip laikote rankoje tą daiktą, kuris jūs ramina, suteikia saugumo jausmą. Apgalvokite, kaip jis atrodo, kaip jaučiate jį savo rankoje. Koks yra pojūtis? Įsivaizdavę šitą daiktą, noriu, kad atkreiptumėte dėmesį, kaip jaučiatės. Ar pajautėte veido raumenų pasikeitimą, kai jūs įsivaizdavote tą daiktą, laikėte į rankoje, kokios mintys tada galvoje jums sukosi. Ir jeigu būsite jau pasirengę, paprašysiu jūsų palengva atsimerkti, pajudinti pirštus, rankų ir kojų, kad vėl sugrįžtumėte čia į salę su mumis.
Norėčiau dabar paklausti, ar turite drąsos pasakyti, koks tai buvo daiktas ir kaip jūs jautėtės? Kokį daiktą įsivaizdavot? Matau vieną ranką čia priekyje, žmogus, kuris nori pasisakyti. Prinešime mikrofoną. Ačiū labai. Aš labai dažnai naudoju tą praktiką, kad vėl save sureguliuočiau. Ir aš tą minkštą žaisliuką aš labai dažnai būtent įsivaizduoju, laikau nedėlį žaisliuką savo kišenėje, laikau ant darbo stalo ir jeigu man būna neramu, aš būtent tą pliušinį žaisliuką ir naudoju. Ačiū, kad pasidalinote tuo pavyzdžiu. Gal dar kas nors nori papasakyti, kokį daiktą įsivaizduoja? Aš nevadinčiau tai daiktų, tai yra mano katinas. Ir katinas man ant kelių guli, aš tada galiu jį paglostyti ir tai mane labai ramina. Ir aš jaučiuosi atsipalaidavęs ir atsiranda veide šypsena, dabar taip ir jaučiausi, kai įsivaizdavau savo katę. Aš labai panašią patirtį turiu ir netgi du katinai pas mane namie ir jie yra puikūs pagalbininkai atsipalaiduoti ir jausti saugiai. Gal dar kas nors norite pasidalinti savo patirtimi? Taip. Tada aš perduosiu žodį Liusi. Toliau. Taigi, turiu porą sekundėlių ir noriu priminti apie pagrindinius klausimus iš tos minėtos kokybės vertinimo priemonės. Ir aš trumpai dar kartą... kur minėjau, ir šita sistema yra papildymas tos su trauma susijusios praktikos, kurią paminėjo FAJE, ir keturi pagrindiniai klausimai, kurie gali padėti sukurti būtent tą naratyvą, vietoj to, kad būtų būtent diagnozė kokia tai suformuojama. Taip. Kodėl mums reikia pasitelkti šalia su trauma susijusios praktikos tą papildomą požiūrį, tą PTMF priemonę, apie kurią aš kalbėjau anksčiau. Ši priemonė yra paremta trauma susijusią praktiką ir mes iš ties pasitelkėme įrodymus iš tyrimų šioje srityje ir mes manome, kad visuomet galime pamiršti platesnį kontekstą ir kalbėti apie traumas kaip individualius dalykus, kurie nutinka konkrečiam žmogui. Todėl sistema padeda mums užtikrinti, kad nepamiršime platesnio konteksto, pavyzdžiui, susijusio su rasine diskriminacija, skurdu arba, kas labai aktualu dabar, karu, nestabilia būsto situacija ir panašiai. Ir mes kalbame gal tuo atveju apie svarbias aplinkybės, o ne vien tik individo gebėjimus susitvarkyti su situacija. Ir kai žmonės nebūtinai patyrė aiškę traumą ir matėme tą statistinius duomenis, ne kiekvienas patyrė seksualinę prievartą, vėliau patyrė tokių iššūkių, vis tik tai matome, kad tai paveikia mūsų savęs įsivaizdavimą, tiek kaip turėtume maitintis, atrodyti. Socialinė žiniasklaida taip pat labai neprisideda prie gerovės ir yra labai daug įtampos. Ir nors jeigu gyvename patogiai, randame, kas sukeltų mums tokį distresą. Ir ši sistema padeda sukurti tą istoriją, naratyvą. Ir toks darbo būdas pripažintas kaip tikrai labai naudingas ir patogus įvairios komandų įvairiose pasaulio šalyse. Tai yra tik vienas būdas, kaip galima kalbėti apie traumą susijęsias praktikas ir jas pritaikyti praktiškai, bet mes kalbėjome apie formuluotę. Tai yra, kai mes susėdame su kitu žmogumi ir sukūrėme istoriją apie patirtą distresą. Tai vietoje diagnozės mes sukūrėme
keletą paragrafų apie tai, kas nutiko, kaip buvo jaučiamas ir ką žmogus darė, kad išgyventų. Dar viena versija yra komandos formuluotė, tai yra procesas toks pats, tik tai dirbama ne asmeniškai vienas su vienu, bet dirbama komandiškai, kai komanda dirba su konkrečiu pacientu ir komanda bando sukurti informacijos tokį bendrą sąvadą apie paciento patirtą distresą. Ir šioje komandai gali priklausyti įvairūs specialistai, psichologai ir panašiai. Ir kai kiekvienas dirba remdamasis tą pačią informaciją, dirba tą pačią kryptimį, siekia to paties tikslo pagal tą patį planą, iš tikrųjų tai pagerina rezultatus. Ir kartais dirbant komandiškai paslaugos gavėjas gali dalyvauti, bet ne visais atvejais tai yra pageidautina. Kitais atvejais tai yra labiau suvokiama kaip supervizija arba konsultacija. Supervizijos atveju, žinoma, mes nekviečiame dalyvauti aptariamojo, tačiau man regis komandoms svarbi supervizija, antraip bus daroma viskas skirtingai. Ir dažniausiai dirbama tik tai diagnozė grįstais būdais. Taigi komandos formavimo metodas yra komandinė formuluotė, tas bendro plano kūrimas, komandinis darbas yra pakankamai naudingas, bet būna visokių atvejų, kad komandoje kažkas nelabai nori ten dalyvauti, bet vis tik tai turi būti sukurta jis teorija, kodėl distresas ištiko žmogų. Žinoma, kviesti paslaugos gavėją, kai dar nėra sukurta ta komandos lygių formuluotė, na, didžiausia grėsmė yra tiesiog skirti diagnozę ir medikamentinį gydymą. Taip pat turime ir skirtingų specialistų, kaip buvo minėta, dalyvaujančių komandos veikloje, įskaitant ir kartais savitarpio pagalbos grupės narius, kurie be jokios abejonės kartais gali pasiūlyti naudingų įžvalgų. Ir Fei, čia dabar jau tavo dalis. Taigi, Liusė padarė įžangą, o dabar aš pakalbėsiu detaliau apie tą būtent su trauma susijusios praktikos taikymą ir komandinės formuluotės, komandos formavimo požiūrį. Iš tikrųjų, šitoje vietoje daugiausia buvo pokyčių, nes reikėjo pakeisti patį suvokimą ir pereiti prie tos kitos sistemos, kai reikėjo susikoncentruoti būtent į žmogaus patirtis ir ne tik tai į tuo metu išgyvenimus sunkumus. Liusi kalbėjo apie tai, kas yra tas komandinis formulavimas, ta formuluotė, prie to negrįšiu, truputėjį apžvelgsiu pagrindinius aspektus ir kas tai yra, ir po to mes pabandysime tą metodą. Kiekvieną savaitę mes susitinkame vienai valandai. Žinoma, valandos nepakanka, geriausia būtų 90 minučių. Praktikoje pasitvirtino truputėlį ilgiau, bet to mes sau negalime leisti. Taigi, tame susitikime yra du žmonės, kurie yra facilitatoriai. Būtent aš esu iš psichologų pusės kaip facilitatorius, yra vienas iš mūsų direktorių, turime psichiatrą, kurie kartais būna facilitatoriais, turime taip pat ir kitus specialistus, kurie gali dalyvauti šitame susitikime ir būti facilitatoriais. Mes užtikriname, kad susitikimas vyktų pagal planą, kiekvieną savaitę, su planuotu laiku, ir mes stengiamės, kad iš tikrųjų sukurtume tą tokį reguliarumą ir tą dinamiką, kad tai yra tas momentas, kada reikia tą klausimą spręsti ir atkreipti tai dėmesį. Kiekvieną savaitę dalyvauja skirtingi žmonės ir žmonės skirtingai supranta tą priemonę ir kaip tas formuluotės procesas vyksta, todėl kiekvieną susitikimą mes turime dalį paskirti
ugdymui. Ir mums labai svarbu yra, kad formuluoti ne tik tai yra psichologų darbo rezultatas, dirba visa komanda ir būtent mūsų facilitatorių komanda ir tie žmonės, kurie dalyvauja tuose susitikimuose, kiekvieną savaitę dirba prie tos formuluotės sukūrimo. Tiek ergoterapeutai, tiek administratoriai, tiek psichiatrai, tiek psichologai, tie, kurie turi progą ir galimybę kalbėtis su žmonėmis, todėl jie gali būtent iš savo požiūrio prisidėti prie tos formuluotės suformulavimo. Labai svarbu, kad būtų bendras supratimas ir remiantis tuo, tada mes galime eiti pirmin. Ir Liusi kalbėjo apie būtent tam tikras strategijas, tam tikrus aspektus ir kitoje skaidrėje aš tai būtent paliesiu. Taip atrodo mūsų susitikimas praktikoje, kairėje pusėje matote būtent tai, kaip mes einame žingsnelis po žingsnelių, siekdami suformuluoti reikiamą naratyvą. Mes pristatome būtent susirinkimo dalyviams patį kontekstą. Vadovaujamės tam tikrų šablonų ir tą šabloną būtent išdaliname prieš susitikimą, kad galėtume kartu po to efektyviai dirbti. Mes paklausėme žmonių būtent, kas jiems yra svarbu, ką jie norėtų aptarto susitikimo eigoje. Ir po to mes truputėlį paskiriame laiko, kad paklausdami, kaip jaučiasi mūsų specialistai, dalyvaujantys žmonės ir dirbdami su tos paslaugos gavėjų. Ir dažnai būna, kad siekime tą dalį praleisti, bet mes atkreipiame dėmesį visada, kad tas elementas susirinkimo eigoje būtų išlaikytas. Facilitatorių komandą mes labai stengiamės palaikyti būtent dalyvaujančius bet kuriame etape, kad jie tikrai būtų drąsūs išreikšti savo jausmus, būtent kokius jie išgyvena tuo metu. Taip pat labai svarbu yra išgirsti būtent, kokiu klausimu turi dalyvaujantys susirinkime. Kartais būna, kad žmogus jaučiasi įstrigęs tam tikroje situacijoje. Ir ta komanda, kuri dirba, jinai būtent dirba ties pateiktais jiems klausimais. Mes visada pradedame dalintis informaciją, kokias stiprybės pastebime būtent tame paciente, apie kurį kalbame, ir tai yra labai svarbu, nes tai leidžia sukurti naratyvą, kuris turi daugiau vilties, yra pozityvesnis ir suteikia galimybę būtent holistiškai pažvelgti tą žmogų, ne tik tai per medikamentų prizmę. Kitas dalykas, pereiname prie. Galios disbalanso, kuris gali pasireikšti vėlgi traumų išraišką, kai kalbame apie disbalansą įvairiose lygmenyse, apie asmenės patirtis, šeiminės patirtis, visuomenėje ir kitose lygmenyse. Ir mes tengiamės, kad komanda turėtų atpažinti pasikartojančius atvejus žmogaus gyvenime. Tai iš ties labai naudinga mūsų komandai, kalbant apie neigiamas patirtis, su kuriamis žmogus susiduria per savo gyvenimą. Ir tai padėjo mums apsvarstyti disbalanso neigiamą poveikį, kuris yra sustiprinamas pačioje sveikatos sistemoje, psichosveikatos sistemoje, arba kaip, tarkim, žmogaus fizinio suvaržinio priemonės galėjo priminti jam apie anksčiau patirtas traumas ir tai gali būti tokia kaip retraumavimo patirtis. Toliau pereiname prie grėsmės, taigi mes aiškiname, kaip gali sukelti grėsmę mūsų paslaugos gavėjui, tai yra pripažįstant, kad kiekvienas asmuo, apie kurį kalbame, neretai patiria pakartotiną patirį ir grėsmę savo saugumui. Ir tai iš ties labai naudinga pagalvoti buvo mūsų darbuotojams, ypatingai, kai kalbame apie vyrus
kuriems pasireiškia psichozė ir tai padeda pakeisti nuomonę apie paslaugos gavėjus, kuriuos vertiname kaip adžituotus ir panašiai. Bet pažvelgėme į juos kaip žmonės, kurie yra išsigandę ir jaučiasi nesaugiai. Man regis, kad ši dalis labai paveikia komandos nuostatą į agresiją skyriuje ir vėliau galbūt kalbėsiu plačiau apie tai, kai kalbėsime apie vertinimo dalį. Ir pateiksiu keletą pavyzdžių, bet vienas iš pavyzdžių yra jaunas vyras, kuris elgėsi labai agresyviai, pirmą kartą paguldytas. Jis buvo mums atsiųstas iš psichiatrijos ūmaus skyriaus. Ir mes aptarėme jo atvejį komandoje ir pagalvojame, kad galbūt jo agresija kyla iš baimės ir pakartotinos traumos dėl dalyvavimo gaujos veikloje. Ir tai paskatino mus pažvelgti į šį asmenį kitaip, ieškant būdų, kaip distreso sąlygomis galėtume jį vertinti. Ir kai jis pasakė, jog blogai jaučiasi, jis pasakė, aš norėčiau, kad jūs man tiesiog atneštumėte tą milžinišką meškį, kuris, na, kaip žmogaus ūgio. Mes net nepagalvojame, kad jam reikėtų tokios pagalbos ir tai, kad tai galėtų jam padėti nusiraminti. Ir dabar mes juokaujame, kad mes sugebėjome jį apsaugoti nuo griežtesnių intervencinių priemonių, duodami jam meškutį, bet taip ir nutiko, kad kartais reikia galvoti labai kūrybiškai. Taip pat labai svarbu pagalvoti apie reikšmingumą, apie prasmingumą. Tai yra, reikėtų atkreipti dėmesį į žodžius, kuriuos vartoja pacientas, tai yra paslaugos gavėjas ir komandos nariai. Tai mes bandome sieti galę su grėsme ir siekiame užtikrinti, kad nepašalintume konteksto iš reikšmingumo, kad gali būti tam tikrų neteisingų įsitikinimų apie kitų žmonių keliamą grėsmę. Ir tai padeda komandai keisti nuostatas, kad paranoja yra tiesiog psichozės simptomas, o diluzijos yra tiesiog nereikšmingos. Mes žinome, kad tai yra netiesa. Ir tada atsakai įvairūs sprendimai, tai mes padedame komandai sukurti ryšius tarp patirtos sunkumo gyvenime, kuriant prasmes, kuriant sąsajas tarp saugumo situacijų, įsitikinimo, kas yra grėsmingas asmuo, iš kur gali kilti poreikis pulti kitus, kaip šis ciklas užsisuka. Ir taip pat identifikavome paralelius procesus, pavyzdžiui, reflektuojant, kaip paslaugos gavėjas patyręs patyčias arba ignoruotas vaikystėje reaguoja negavus dėmesio iš darbuotojų ir tai gali įtvirtinti tarp tikrus elgesio modelius ir netinkamą vėlgi elgesį. Ir mes taip pat aptarėme su darbuotojais jų jausmus, nes juos būtina pripažinti ir suprasti, kad geresnis savęs supratimas padeda empatijai ir ieškant sprendimų vieno ar kito paciento atveju. Dar apžvelgsiu mūsų rezultatus, vertinimą ir pabandysime pažiūrėti, kaip tai veikia praktiškai. Tai trumpai apžvelgsiu mūsų rezultatus ir tada nuodugniau kiekvieną iš punktų apžvelgsiu per pastaruosius 4 metus, kai įdiegėme stabilizaciją ir komandos formuluotę. Mūsų pagrindinės išvados būtų tokios. Mes pastebėjome, kad savižalos atvejų sumažėjo apie 90% per 4 metus. Taip pat pastebėjome, kad yra pokyčiai fizinės
fizinio apribojimo priemonių ir atskirimo priemonių naudojimo srityje. Taip pat pastebėjome, kad pradėta naudoti 40% dažniau verbalinę deeskalaciją vietoj fizinių intervencijų. Kalbėjome daug su darbuotojais ir paslaugų gavėjais, ir darbuotojai sakė, kad pagerėjo jų supratimas pacientų situacijos ir padidėjo užuojautą ir gebėjimai. Ir kalbėjome su pacientais, kurie kalbėjo apie tai, kad į juos labiau atsižvelgiama ir kad jie dabar geriau supranta, koks yra ryšys tarp ankstesnių potyrių ir dabartinių tam tikrų sutrikimų ir sunkumų, kurie jiems pasireiškia. Čia parodytos mūsų fizinio suvaržymo priemonės ir intervencijos. Pirma dalis žydrai turėtų būti iki pokyčių, iki šių programų įdiegimo. Taigi matome, kad pokytis yra ženklus. Ir per COVID pastebėjome vėlgi kitokią situaciją, nes labai sirgo mūsų personalas ir mums reikėjo samdyti agentūrų darbuotojus, trumpalaikius darbuotojus, kurie nebuvo supažindinti su nauja darbo tvarka. Ir netgi su šiais duomenėmis matėme, kad yra labai sumažėjęs fizinio suvaržymo priemonių naudojimas apie 40% bendrai paėmus. Šitoje lentelėje matote duomenys apie savižalos, kairėje pusėje yra šviesiai žydras spalvai ir matote po to esantis keturi stulpeliai rodo būtent sumažėjimą ir kaip matote, būtent taikant mūsų minėtas priemonės ir matome, koks yra puikus pagerėjimas ir mes nagrinėjame būtent tą kartu su savo personalu, kokie yra būtent pasiekimai. Taip pat detaliai nekalbėsiu apie visus aspektus, kuriuos dabar turiu skaidriai, tačiau noriu dar apžvelgti rezultatus. Mes kalbėjome apie pokyčius su savo specialistais ir viena iš temų, kurią kalbėjo mūsų personalas, bent jiems svarbu buvo tas santykis, kuris susikūrė taikant tą naująjį metodą, kad ta naujoja priemonė padėjo suprasti geriau mūsų pacientus kaip asmenybės, kad netikrai diagnozė, bet yra visas naratyvas, visa istorija susijusi su mūsų pacientu. Buvo labai svarbu suprasti, kas įvyko su šito pacientu, kokia yra jo istorija. Ir būtent remiantis tuo, būtent pagerėjo įgūdžiai, būtent verbalinės deeskalacijos ir visi kiti įgūdžiai padedantis nuraminti krizinėje situacijoje personalą. Žinoma, padidėjo empatija pacientų atžvilgių, nes mes kalbėjome apie jausmus ir jie labai buvo dėkingi, kad būtent tas aspektas jausmai buvo įtrauktas tiek į būtent mūsų susirinkimus ir tai buvo atsižvelgta. Ir jie suvokė, kad atsakymas į klausimą, kodėl aš čia esu, jiems tapo aiškesnis. Kita tema buvo, mūsų personalas kalbėjo apie galimybę deskaluoti distreso situacijoje. Ir vienas iš personalo pasakė, tai padėjo man labiau suprasti, kodėl būtent tas žmogus būtent patiria tokį pykčio priepolį. Ir aš dabar jo paklausiu, kas įvyko, kodėl taip jautiesi. Ir ta strategija, ta nauja priemonė, man padėjo pacientą geriau suprasti. Taigi mūsų paslaugų gavėjai, mūsų pacientai, kurie yra išgyvenę asmeniškai įvairius psichikos sutrikimus, tie pokyčiai yra ir jų pusėje jaučiami ir mes tai girdime iš jų atsiliepimų. Vienas iš mūsų pacientų pasakė, pirmą kartą būtent šitie pokyčiai suteikė būtent tokio lygio man pagalbą. Ir pacientai kalbėjo, kad labai yra dėkingi, kad į jų istoriją buvo atkreipiamas dėmesys, kad jų istorija buvo įvertinta. Personalas klausdavo manęs apie
apie mano istoriją, domėjosi mano istoriją ir kas įvyko. Antra tema buvo žmonių geresnis pažinimas savęs ir savęs supratimas. Ir būtent žmonės kalbėjo, kad tų priemonių taikymas, tie pokyčiai padėjo man atsiverti, labiau suprasti save, suprasti tuos sunkumus ir su jais susitvarkyti, jeigu tokie sunkumai, tokios situacijos vėl pasikartotų. Ir dar viena tema, apie kurią mes kalbėjome, tai yra įgūdžiai, stabilizacijos įgūdžiai. Būtent ir tų įgūdžių išmokimas, jų įgėjimas. Ir būtent cituojant, galiu pasakyti keletą atsiliepimų. Aš išmokau daug apie kitokį požiūrį save, labiau mylėti save ir medituoti arba būtent sutelkti dėmesį į čia ir dabar. Ir čia yra paskutinė skaidrė, prieš perinant prie praktinės užduoties, artėjant į dienos pabaigą. Baigdama norėčiau pasakyti, kad mūsų projektas iš tikrųjų... Ir kitas intervencijas mūsų dviejose skyriuose Harrow. Londono viename iš rajonų ir šiame rajone mes taip pat siūlome šias praktikas krizės sprendimo komandoms, taip pat psichiatrijos bendradarbių komandai, kurie dirba kituose skyriuose ir taip pat turime dar projektą su bendruomeninėmis komandomis ir nuo 19 metų šis projektas išplėstas į 13 kitų skyrių Londono įvairiose įstaigose, kurios taiko šį modelį ir intervencijas įvairiuose lygiuose. Ir pažanga taip pat yra kol kas įvairi, bet ją taiko įvairios komandos. Galbūt kokių klausimų? Taigi dabar pasirengsime kitai daliai ir kol mes rengiamės, galbūt kokiu tai klausimu ar komentaru. Taip, atneša mikrofoną, klausimų užduoti, dėkoju už tą įdomų pristatymą. Mano klausimas būtų apie fizinio suvaržinio priemonių sumažėjimą ūmiais atvejais. Jūs minėjote 20% sumažėjimą per 4 metus. Ar koks tai buvo laikotarpis? Iš vis tai buvo per 4 metus būtent toks skaičius. Mes lyginame 1 metus ir paskutinius metus. Netgi buvo 40% skaičius įvardintas. Ar tai geras rezultatas, ar dar nepakankamas? Ir manau, kad dar nepakankamas tas sumažėjimas ir fizinių suvaržymo priemonių poreikio. Aš manau, kad mes dar turime ką nuveikti. Ir aš žinau, kad tai yra maži žingsneliai ir yra dar daug ką nuveikti toje srityje, bet skaičiai yra tokie per 4 metus. Kas dar norėtų paklausti? Sveiki. Trumpas klausimėlis. Man įdomu. Aš skaičiau knygą Judith Herman. Trauma ir atsigavimas. Ji irgi kalba apie tuos 3 etapus, būtent apie tuos pačius 3 etapus. Tai labai puiki knyga, trauma ir atsigavimas. Ir būtent ten tos 3 fazės yra minimos tie 3 etapai. O dabar apriejame prie patiejo šios smagiausios mūsų susitikimo dalies. Reikės mums dviejų dalykų. Turbūt man jūs pasiėmėte, jeigu nepasimkite čia 1 kopiją, tai yra dalomoji medžiaga, tam tikras šablonas, kuris buvo parengtas, skirtas grupių formavimo kokybės vertinimui, kad galėtumėte turėti planą, pagal kurį galite dirbti. Jeigu norite kopijos, galite pasiimti. Mes turime 3 kalbomis. Jeigu dar neturite kopijos, pasiimkite, turėtų būti čia priekyje. Kopija jums suprantama kalba ir jums tos reikės formos.
Ir taip pat rasite vieną tekstą su Jono istorija. Jeigu neturite Jono istorijos, jums suprantama kalba, pasimkite vieną kopiją savo. Reikia dar įkelti skaidrę būtent su šito šablonu. Ar visi turite bent jau Džono istoriją ir dar kitą, jeigu norite prieš save turėti formą? Taip. Dabar mes pasistengsime, kad galėtumėte pajusti, kaip vyksta toks susirinkimas. Ir mes pasirinkome keletą žmonių, kurie būtent galės dalyvauti tame susirinkime. Ir jie būtent vaidins, lyg jie būtų to susirinkimo dalyviai, atliekantis įvairius vaidmenis. Ir mes būtent ir dirbsime pagal tą patą šabloną ir tam visada reikia 1 valandos, kaip mes minėjome, bent jau valandos ir mes dar likusią valandą tam ir išnaudosime. Būtent pagal elementus pirmoji dalis susitikimo kalba apie tai, jog pirmiausia reikia paskaityti apie tą žmogų, apie kurį mes kalbėsime to susirinkimo metu. Taigi mes paėmėme Joną, tai yra sukurta istorija, fiktyvi. Ir būtent jisai prieš 3 dienas atvyko pas mus į įstaigą ir svarbu, kad jisai kad žmonės, kurie dirbs su juo, suprastų jo problemas ir kaip reikėtų su juo dirbti. Aš paskaitysiu tą tekstą, kad visi žinotumėte, kas yra Jonas. Jonas baltaodis, į 50-metį kopės vyras. Jis turi 2 iš ankstesnių santykių. Šiuo metu Jonas nedirba dėl lygos. Eismo įvykio metu jis nusilaužė nugarą ir neaišku, ar ateitie galės žaisti futbolą. Tai buvo vienas mėgstamiausių laisvalaikio užsiėmimų. Santykiai nutrūko praėjusiais metais dėl partnerinės neištikimybės, todėl vyras gyveno vienas. Jonas augo nepasitvirtinčio šeimoje. Jis pasakoja, kad tėvas dažnai smurtavo prieš motiną, jis turi 2 jaunesnes seseris, su viena iš kurių artimai bendrauja, tačiau jai neseniai buvo diagnozuotas vėžys. Jonas buvo laimėjęs stipendiją prestižinėje mokyklą, tačiau ten turtingesnių šeimų vaikai iš jo tyčiojosi dėl kitoniškumo. Mokyklos egzaminų Jonas neišlaikė. Kai praėjusiais metais mirė jo mama, Jonas tapo labai prislėgtas, sunkiai susitvarkė su savimi, galvoja apie savižudybę. Jono šeimos gydytojas diagnozavo klinikinę depresiją ir paskyrė medikamentinį gydymą. Deja, tai nepadėjo, todėl Jonas neseniai buvo paguldytas į skyrių. Gyvendamas namuose Jonas neskyrė dėmesio savo asmeniniai priežiūrai, sakė bijęs išeiti iš namų, nes kaimynai esą rezgė planus paskųsti jį policijai. Nors gyveno prastesnės reputacijos rajone, nepanašu, kad tokios kalbos būtų turėjusios pagrindą. Skyrė Jonas taip pat buvo atsiskyręs ir iki šiol vengė bendrauti su darbuotojais. Kartais jį ištinka pykčio priepoliai, kurių metu jis yra sudaužęs indų. Manoma, kad tokius priepolius iššaukė vyriškos lyties darbuotojai, bandantis padrasinti Joną, imtis asmeninės higienos. Kartais jis atrodo apimtas nevilties ir išsigandęs. Nemažai jo istorijos dalis vis dar neaiški, nes Jonas labai nepasitiki darbuotojais. Būna tokio situacijų, kai personalas ieško kokios tai diagnozės ir jaučiasi užstrigęs situacijoje. Galbūt jiems psichozė, gal kitokį supratimą reikia suformuluoti. Taigi, mes pasitelkę savo aktorius, bandysime parodyti, kaip veikia šita sistema, šita priemonė. Ir jeigu jums tinka, atsisėskite ten, kur mes esame sutarę. Noriu patraukti kėdę į vieną pusę ir į kitą pusę. Jeigu gerai nesimato, prieikite arčiau, yra pakankamai daug kėdžių arba galite atsistoti aplink, kad sektumėte mūsų darbą, kaip vyksta šitos priemonės panaudojimas ir kaip vyksta susirinkimas. Taigi, aš būsiu taip pat viena iš personalų, viena iš darbuotojų ir įsivaizduokime, kad didžioji dalis yra specialistų, vienas kitas tik tai yra iš asistentų, iš padėjėjų, mes susipažinome su Džono istorija, ne visi jį pažįstame,
Taip, bet pakalbėjome apie tai, kaip esame užstrigę ir nežinome, ką dabar su juo reikėtų daryti. Ir klausimas pagrindinis yra, ar Džonas iš tikrųjų patiria psichozės epizodą ir mūsų kolegė bus facilitatoriai ir ves visą susirinkimą. Mes pakalbėjome apie Džono istoriją, susipažinome su jo situacija, tai, ką jisai mums papasakojo. Jisai žino, kad mes kalbėsimės apie jį ir kad šitas susirinkimas vyks, kadangi mums jis yra svarbus ir mes norime surasti geriausius būdus, efektyvingiausius būdus, kaip galime jam padėti. Ir pagrindinė priežastis yra, kad būtent šiandien kalbame apie Džoną, nes mums svarbu atsakyti į klausimą, ar Džonas patiria psichozės epizodą. Taigi, kalbėdami apie kiekvieną iš elementų, aš norėsiu, kad pasakytumėte ir pateiktumėte tam tikrus aspektus. Dažnai dirbdami naujoje aplinkoje jaučiamės nesaugiai, o dabar mums svarbu iš tikrųjų yra pagalvoti apie Jono stiprybės, kad pradėtume dėlioti tą formuluotę, kaip galime padėti Jonui. Kalbėkite, pasakykite, kadangi mikrofonų turime dalintis, pakalbėkime apie tai, kokias stiprybės turi Jonas, kur yra jo stiprybės. Mes žinome, kad Jonas kažkada buvo laimėjęs būtent stipendiją prestižinėje mokykloje ir kad jis turi žmonių, su kuriais jis gali bendrauti, turi sesę, nors jis ir serga, bet turi dar dukrą, nors apie dukrą nedaug ką žinome iš jo papasakotojos istorijos. Tai yra kaip išteklis, kurį mes galime pasitelkti. Ta stipendija buvo į prestižinę mokyklą, tiesa, tai buvo gera mokykla, prestižinė mokykla, taip. Vadinasi, jis yra protingas vyrukas, tiesa. O tai, kalbant apie santykius, jūs paminėjote, kad jisai turi sesę ir turi dukrą. Reikėtų apie jas daugiau sužinoti, kaip mes galėtume pasitelkti jų pagalbą, kadangi jisai baltaodis yra Jungtinėje karalystėje, tai irgi yra išteklius. Taip. Užsirašiau. Jisai žaidžia futbolą, nors dabar jisai negali po to įvykio sulaužęs nugarą. Taip, tai gali būti tam tikri dalykai, kurie gali jį sudominti. Taigi, pavyzdžiui, futbolo komanda, tai reiškia, kad toje komandoje jisai galbūt turėjo draugų, tai yra jo komandos nariai, tam tikras tinklas, kurį mes galime pasitelkti, tiesa? Tai yra būtent galimas išteklis. Tai yra būtent papildo tą komandą žmonių, su kuriais jisai bendrauja, ne tik tai dukra, ne tik tai sesuo, bet tai yra komandos draugai, kurie būtent turėjo tą patį pomėgį. Puiku, tai yra jos stiprybė. Jisai turėjo darbą, tik tai neseniai tapo bedarbiu, o ką jisai veikė? Jisai buvo gamykloje prižiūrėtųjų ir kaip suprantu, jį gerbėjo darbo vietoje. Ar mes žinome apie jo būstą, ar jis turi savo butą, nežinau, reikėtų įsiaiškinti dėl to, aš klaustuką pasidėsiu, nes iš to, ką jisai pasakojo, mes nežinome apie jo būstą, apie gyvenamąją vietą, bet kaip supratome, jam namuose nelabai sekėsi, vienas pats negalėjo susitvarkyti, bet nežinome, ar jisai mokėjo nuomą, ar yra savininkas tos gyvenamosios vietos. Reikėtų truputėlį daugiau įsiaiškinti apie tai, gal taip taptų mūsų išteklių ir leistų geriau jį suprasti. Kaip supratau, jis gyvena tokios prastos reputacijos rajone. Tai nepamirškite to fakto, apie tai vėliau pakalbėsime, tai gali būti labai svarbių aspektų, buvo gyvenamoji vieta. Kokių dar galime įvardinti išteklių, galbūt sėkia nors jums pasakė, kai su jo bendravote, kai teko būti šalia jo, gal ką nors dar paminėjo. Aš manau, jisai nori, kad jam padėtų, matome, kad jisai stengiasi suprasti, bet manau, kad jisai jaučiasi įstrigęs toj situacijoje ir neranda sprendimo. Galbūt jam
turint omenyje, kiek daug visokiausių dalykų įvyko, jam visgi pavyko susitvarkyti, susidoroti. Gerai, kad jisai yra čia, pas mūsų įstaigoje ir aš darau išvadą, kad jisai iš tikrųjų gali susidoroti iki tam tikro lygio su savo situacijomis, nes iš tikrųjų, kaip matome, jisai išgyveno įvairiausios patirties ir jam pavyko susitvarkyti tose situacijose. Taip? Ką dar galėtumėte pasakyti apie išteklius, kurie gali būti mums naudingi? Kaip nuostabu, juk Džonas tik tai 3 dienas yra su mumis mūsų įstaigoje, bet mums pavyko tą pirmąjį kvadratą iš karto užpildyti iš tos turimos informacijos ir tie ištekliai iš tikrųjų gali būti padedantis mums sukurti veiksmingą planą. O dabar pagalvokime apie jėgos disbalansą, galios disbalansą, galbūt galite paminėti, ką girdėjote iš jo, ką jisai paminėjo apie tą galios disbalansą, kuris turi poveikį Jonui šiuo metu. Na, kalbėkite mikrofoną. Žinoma, tas įvykis, kuris paminėjo, tai yra būtent jo fizinis apribojimas, aš manau, kad tai yra labai svarbu ir tai siejasi su tuo kitu užpildytu mūsų laukeliu. Jisai buvo stiprus vyras, bendravo, žaidė futbolą su savo komandos nariais ir tai buvo atimta iš jo, kadangi jisai patyrė tą įvykį. Ar žinome, kada tas įvykis būtent įvyko, kai jisai susižalojo savo nugarą? Aš manau, kad prieš porą mėnesių tai įvyko. Ir kaip matome, turbūt negerėja situacija, todėl jisai dar labiau nusivilia ir yra palūžęs, kad situacija negerėja, nugara nesitaiso. Ką dar mes žinome, kas būtų svarbu? Aš kalbant apie ekonominę pusę, jisai nėra iš labai pasiturinčios šeimos, gyvena nelabai kokioje aplinkoje, jo taip, ir kaip minėjo jisai savo naratyve, kad dėl jo kitoniškumo jisai iš jo buvo tyčiojamas, jisai buvo būtent nepriimtas į būrį draugų, tai kaip jis tikėjosi. Taip, ir būtent galbūt toks elgesys iš kitų jam indikavo, kad jisai neturi galios, neturi jėgos. Taip. Įdomu, kaip dar paveikė jo gyvenimą būtent tas kitoniškumas ir toks požiūris į jį ir kiek disbalansų tai įnešė jo gyvenimą. Taip pat jo santykis su viena iš seserimi, jam atrodo, tai yra svarbu. Iš to, ką mes žinome, aš dabar galvoju, kad jis arba bijo dar didesnį stresą sukelti savo sesei, kadangi jai diagnozuotas ir vėžys, jisai nenori pasakoti apie savo problemas, kad jai neapsunkintų jos gyvenimo dar labiau. Tiesa, taip, ir mes ją paminėjome pačioje pradžioje, kad būtent jinai gali būti būtent potencialus išteklis ir tačiau tą patį galime parašyti ir šitoje grafoje, kaip disbalansą sukeliantis faktorius. Tai jo mama nesinai mirė, mes nežinome būtent, kiek artimai jie bendravo, koks buvo jų ryšys, tačiau tai galėjo būti didelių sukrėtimų jo gyvenime. Ir jo mama numirė kada? Tai visai neseniai pereitais metais, tai žodžiu, per trumpą laikotarpį Džonas išgyveno labai didelių sukrėtimų, o kalbant apie jo istoriją ir šeimos istoriją, jo tėtis, kuris būtent smurtavo prieš mamą, galbūt tai irgi gilesnėme lygmenyje irgi galbūt jam nepavyko susidoroti ir su šita situacija ir būtent galbūt todėl jis ir dabar dėl tos traumos jaučia nerimą. Tai tikrai galėjo būti būtent gazdinanti aplinka jo vaikystėje, galbūt jisai jaučiasi ir paliktas, nežinau, ar tai yra viena iš grėsmių, ar galime įvardinti kaip grėsmę, nežinome, ar dukra jam padeda,
Galbūt jis jaučiasi, kad jį paliko, galbūt jis jaučiasi vienišas, kad visuomenė irgi jį nekreipė dėmesio, neteko darbo, negali žaisti futbolo. Tai būtent tas pojūtis vienišumo ir atskirties gali būti labai didelis. Ir tas pojūtis vienišumo ir būtent, kai jautiesi paliktas vienas, gali būti viena iš grėsmių. Jūs paminėjote, kad jisai prarado savo darbą ir negali žaisti. Galbūt jisai jaučiasi, kad visuomenė yra nesąžininga jo atžvilgiu, jį paliko vieną, nebegali žaisti futbolo. Taip pat jisai iš tikrųjų galbūt patyrė diskriminaciją, jisai yra vyriškis, yra baltaodis, bet iš jo tyčiojosi netgi mokykloje, kadangi jisai buvo ne iš turtingos šeimos. Ir turbūt jisai nelabai kaip save vertino, nelabai kaip gerai apie save galvojo. Ir galime dabar daryti išvadą, kad visuomenė jisai žiūri ne visai pozityviai, kadangi dirbti negali, žaisti negali. O dabar jisai tapo pacientų psichikos sveikatos įstaigoje, jisai žino, kad kokios stigmos egzistuoja ir atsiras dar viena etiketė. Aš iš tikrųjų nerimauju, kad jisai jaučiasi vienišas, izoliuotas, atskirtas ir aš galvoju, kad jisai jaučiasi visiškai negalintis ir neįgalintas, būdamas mūsų įstaigoje. Ir jisai iš tikrųjų jo aiškiai pasakė, kad nenori būti čia mūsų įstaigoje. Tai jis galbūt jaučiasi kaip tuo metu, kai buvo mokykloje, būdamas mūsų įstaigoje. Būtent galbūt tai irgi svarbu būtų paminėti, jog jis neprižiūrėjo savęs, nesirūpino savo higieną, kad jisai tuo nori pasakyti, kad palikit mane ramybėje, aš nenoriu būti čia, nenoriu, kad jūs būtumėt šalia manęs. Nes įdomu, kodėl protingam vyriškiui reikėtų priminti, kad jis turi savim pasirūpinti. Taip, apie tai dar pakalbėsime neužilgo. Jūs norėjot kažką tai pasakyti. Svarbu gal paminėti, kad jisai išsiskyrė, jo santykiai nutrūko. Galbūt šitoje vietoje jisai pasitikėjimas jo sumenko, galbūt žmogus, kurio jis norėjo pasitikėti, pasikliauti, pasirodo, kad situacija yra kitokia, jisai negali tuo žmogum pasikliauti, nors ir tikėjosi, turėjo tokių lūkesčių. Taip galėjo būti, kad santykių nutrūkimas turėjo nemažą įtaką. Taigi turime daug dalykų, kuriuos užpildėme toje grafoje. Ar turime ką dar papildyti, prieš pereinant prie kitos grafos, kalbėdami apie Džoną, jo stiprybės, jo grėsmės. Aš, kai pagalvoju, jisai iš tikrųjų daug ką išgyveno, daug buvo iššūkių, sunkus laikotarpis. Ir šalia to dar jisai patyrė būtent nugaros sužeidimą to eismo įvykio metu. Gerai. Norite kažką tai pasakyti? Nenori perėti prie kitos temos, kol dar neįsakėte visų savo minčių, ką norite pasakyti. Jisai iš tikrųjų, nežinau, kaip jis bendravė su kitais pacientais, tačiau, kaip matome, jisai su darbuotojais nelabai bendrauja, nelabai nori bendrauti. Jisai nenori kalbėti, neprima nurodymų, yra agresyvus. Taip, apie santykius dar pakalbėsime, apie elgesį dar pakalbėsime. Galbūt jisai taip jisai būtent atspindi ir kartoja patirtis iš mokyklos laikų. Taip pat nedaug žinome apie jo dukrą. Gal kita dukra, jo antroji dukra gal visai jo nelankė, o ar jinai buvo pas jį pastaruoju metu. Nemanau, kad per tas 3 dienas mes turėjome lankytojų. Reikėtų tą tikrai užrašyti, kaip būtent grėsmė toje mūsų pildomoje grafikoje. O dabar mes pereisime prie kitos grafos. Tie, kurie pirmą kartą dalyvaujate, mums svarbu yra suprasti, kai patiriame sudėtingus iššūkius gyvenime, tie iššūkiai iš tikrųjų turi poveikį mūsų elgesiu ir mūsų suvokimui. Šiuo atveju, toliau tęsiant pokalbį apie grėsmes, būtent jo
fiziniai gebėjimai būtent buvo sumažėjo, jisai agresyviai elgėsi su kitais žmonėmis, jis tuo pačiu sukelia pavojų savo. Taigi fizinė sveikata ir fizinės saugumas, taip įvardinsiu tuos du aspektus. Jisai galbūt nesijaučia savarankiškas, jaučiasi, kad jį kažkas kontroliuoja, jį kažkas valdo, todėl jisai taip ir elgiasi. Galbūt jisai jaučiasi, taip jisai prarado darbą, įvyko tas incidentas, dabar jis yra pas mus, mūsų įstaigoje, taip pat prarado darbą. Jos santykiai irgi nutrūko, jis būtent nebeteko paramos. Ir tai iš tikrųjų yra reikšmingas faktorius, jeigu pagalvosime apie jo ankstesnę patirtį, būtent smurtą šeimoje, mama, kuri netoli, neseniai mirė, dukra, su kuria mažai bendrauja, sesuo, kuriai vėžys diagnozuotas. Visa tai iš tikrųjų, visa tai, kas jo gyvenime kūrė tam tikrą stabilumą, tam tikrą saugumą, tie visi dalykai iš jo gyvenimo prapuolė. Jisai nesijaučia, kad yra turintis į ką atsiremti, kuo pasikliauti, kas jį nuramintų. Aš tai vardinčiau kaip atskirti ir arba vienišumą, kai netenki darbo, netenki draugų, komandos draugų. Ir kaip pasakėte, santykiai, aš iškart pagalvojau apie jo būtent netgi identiteto praradimą. Jisai būtent turbūt galvoja, kad jisai prarado savo statusą, praradęs darbą, prarado tuos dalykus, kurie formavo jo tapatybę ir santykiai ir darbas ir visi kiti mūsų paminėti dalykai. Ir prie viso to jis dabar yra pacientų psichikos sutrikimo psichikos lygų įstaigoje. Mane taip pat neramina ir stigma, kuri būtent bus jam labai svarbi, kadangi jisai yra pas mus. Ir jisai tikėtina labai baimintis pasakyti kitiems, kad jisai buvo pas mus, būtent kad jisai buvo tokie įstaigoje ir mane neramina stigma ir jos įtaka Jono gyvenimui vėliau. O Liusi sakė, kad, kaip minėjau, kad jisai prarado savo identitetą, savo tapatybę ir jaučiasi nesaugiai. Ir stigma būtent tokios tos situacijos tikrai nepagerins. Taip, rašau smulkiai, man pačiai netgi sudėtinga kai kur yra įskaityti, bet stengiuosi sutalpinti viską į grafas. Ką dar apie grėsmės galėtume pasakyti? Jo ateitis irgi nėra saugi ir neaiški. Kokia ta ateitis bus, kalbant apie jo lūkesčius, jeigu aš būčiau jo vietoje, aš nežinočiau, ką daryti, kaip gali, būdamas tokioje įstaigoje, kažką tai planuoti į ateitį. Santykių nėra, darbo nėra, atrodo kaip pasaulio pabaiga. Galbūt jau rašėme, bet dar galime paminėti finansinę situaciją. Ir jisai būtent dabar neturi jokių pajamų ir tai būtent primena jam tą situaciją, kai jisai buvo būtent jaunas, kai buvo vaikų ir jų šeima gyveno nepritekliuje. Mes kalbėjome apie būtent fizinį saugumą, gal čia reikia dar paminėti ir viena iš grėsmių būtent yra smurtas šeimoje, kurį jis matė būdamas vaiku. Dar tada kitoje grafoje parašykime. Daugelis dalykų, ką mes čia paminėjome, tai mūsų hipotezės, ne viskas yra patikrinta. Kai kurios dalykus mes įskaitėme iš jo patirtos informacijos, kitur darėme prielaidas. Taigi, aš manau, kad galima parašyti, jog jisai jaučiasi tikėtina beviltiškai, neturi jokios vilties, jaučiasi pralaimėjęs gyvenime.
galbūt negi galvoja, kad dabar susitikimo metu mes kuriame kokį nors planą, kuris veiks prieš jį. Ir jisai galėtų taip galvoti, remiantis jo turimą ir išgyventą patirtimi. Tai jisai dar pasakojo savo istorijoje apie smurtą prieš mamą. Ne, tai buvo apie tas aspektas, kai jisai minėjo apie asmens higieną. Taip pat minėjome pojūtį, jau, būtent, kad jis jautėsi paliktas. Ką dar galėtume paminėti apie tą reikšmingumą, kaip jisai įvertina, traktuoja tas patirtis. Galbūt jisai būtent galvoja ir vertina, kad jo lūkesčiai neįsipildė. Ir atrodo, kad jisai jaučiasi labai, labai piktas ir pykčio epizodo metu jisai agresyviai elgiasi su darbuotojais. Taip, žiūrint į tai, kas vyko jo gyvenime, jisai tikrai turi teisę būti piktas. Ir galbūt laikui bėgant tas pyktis jame kaupėsi, jeigu įvertintume tai, jog jis yra britas, anglas ir nėra daug galimybių būtent tas emocijas išlieti, būtent mūsų kultūroje. Mes neturime tos erdvės tokių grupių, kur žmogus galėtų išreikšti save arba netgi nemokame to išreikšti. Jisai nesijautė saugus išreikšti tas emocijas ir neturėjo kur ir su kuo nebuvo tokios terpės. Aš norėjau tokį klausimą, norėčiau pateikti. Jis iš tikrųjų agresyviai reaguoja tik tai į darbuotojus vyrus. O kodėl taip yra, aš tik tai klausiu, bet neturiu paaiškinimo. Galbūt tai yra dėl jo tėčio, galbūt todėl, kad jo žmona buvo neištikima, nesu tikras, kodėl jisai reaguoja taip agresyviai į darbuotojus vyriškius. Pasistengsime mes būtent tą atsakymą atrasti, nagrinėdami toliau jo atsaką, jo prasmės ieškojimą. Galbūt jisai jaučiasi būtent kaip spastuose. Galbūt jis galbūt jam trūksta būtent to laisvės pojūčio, jis čia fiziškai yra būtent tam tikro uždaroje erdvėje ir tas pyktis susikaupė dar labiau ir jisai būtent pasireiškia per tos agresijos epizodus. Taip, ir kalbant apie higieną, jisai tikėtina galvoja, kad netgi tokių dalykų aš pats negaliu kontroliuoti. Taip, ir kai kurios būtent patirtis čia gali būti irgi pakartojamos ir šitoje grafoje, kalbant apie santykius su kitais žmonėmis. Aš visai neseniai kalbėjau su dar vienu pacientu, kuris irgi patyrė fizinių sužeidimų ir jisai negalėjo judėti. Ir kai negali judėti, tas pacientas pasakojo, kad būtent tas negalėjimas judėti iš tikrųjų kėlė nerimą ir ypatingai šiuo atveju, kaip Jono atveju, jisai susižeidė nugarą. Taip, ir ypatingai, kai jie turi tą apribojimą, jie dar labiau nori išeiti į laisvę, taip pajusdami, kad tas jų pažeidimas iš tikrųjų neturės įtakos jų gyvenimo ateityje. Dar labiau veržiasi į laisvę, pajusti tai, kad yra sveiki, tas sužalojimas jau. Neįtakos jų gyvenimo. Taigi, šiandien mes tuos visus dalykus, ką surašėme, suformuluosime į tam tikrą naratyvą, kad galėtume, pasitelkdami tai, ką įvardinome, panaudoti intervencijoms ir bendravimui su Jonu. Jūs kalbėjote apie agresijos priepolius, kai šalia yra būtent vyriškos lyties darbuotojai. Kodėl taip yra? Jeigu vadovausimės tai, ką mes apie jį žinome, kodėl jis galėtų taip reaguoti, būtent agresyviai į vyriškos lyties darbuotojus? Kaip manote?
Aš manau, kad tai yra vyriškiai ir jie valdo jo situaciją. Tai gali būti panaši paralelė su jo tėčio, būtent vaidmeniu vaikystėje. Arba, nes tie žmonės, būtent kurie ateina pas į palatą, vyriškiai, būtent jie valdo situaciją, galbūt prisiminė savo tėvą, jisai būtent bijo tų darbuotojų, kurie ateina pas į palatą. Gal čia gali būti ir keli požiūrė į tą pačią situaciją, tą jo agresiją. Galbūt jisai būtent yra todėl, kad mokykloje iš jo tyčiuosi, galbūt tai būtent tokia pasekmė iš būtent to gyvenimo epizodo, kai mokykloje jisai buvo nepripažintas ir atstumtas. Ar galbūt mokytoje irgi netaip elgėsi, mes to nežinome iš jo pasakojimo, koks buvo mokytojo elgesys. Aš taip pat galvojau truputėlį apie Jono ankstyviausias patirtis ir galbūt, kad vienintelis būdas, kaip gali būtent save apsaugoti ir išgyventi, tai yra būtent būti piktu ir tai padės tau išgyventi. Man tas dalykas apie asmens higieną ir jos nesilaikymą ir nepriežiūrą kažkaip iškrinta iš konteksto čia. Galbūt jisai nori pasakyti žmonėms, kad palikite mane ramybėje, nesiartinkite, bet iš tikrųjų tai yra vienintelis elementas, kuris jisai turi tam tikrą galę, gali pats valdyti tą aspektą savo gyvenimo, tai yra asmens higiena ir savęs prižiūrėjimas ir kodėl jisai to nedaro įdomu. Ką dar jis yra pasakęs, ką jis susirašęs, kokiu idėju jis yra įvardinęs. Jis galvojo, kad kai kaimynai ruošiasi jį skųsti policijai, tos idėjos, iš kur tokias idėjas galėjo kilti jam. Kaip galvojate, kokios būtų ištakos? Tikėtina, kad jis jaučiasi labai nesaugiai, netgi akivaizdu, kad jo bendruomenė nesaugiai ir pasaulis visas yra nesaugus. Ir kai pagalvosime apie tai, iš kur jisai yra kilęs, netgi namuose šeimoje jis nesijautė saugiu net mokykloje, mokyklos laikais, galbūt tai turi reikšmę ir yra reikšmingas faktorius. Galbūt tai idėja, kad kaimynai gali ruoštis įskūsti policijai ir nėra tokia neįprasta, nes yra priežastis. Taip pat jisai yra sumišęs ir nesusivokė. Jisai galbūt nesuvokė, kada jisai elgėsi gerai, kada jisai elgėsi nelabai, todėl jisai bijosi visų, kurie būtent žiūri jį ir teisė ir sako gerai arba negerai darai. Galbūt čia savęs suvokimas yra sutrikęs, jisai nežino, ar jisai gerai elgiasi toje atitinkamoje situacijoje, nepasitiki savimi ir tai gali būti irgi reikšmingų faktoriumi. Galbūt jisai jaučia, kad negali ir nebegali pasitikėti kitais žmonėmis, jisai turėjo tiek liūdnų patirčių, tiek reikšmingų patirčių savo gyvenime. Kadangi mes laiko turime nedaug, turime užbaigti susitikimą, gal reikėtų dabar mums jau rezumuoti ir užbaigti mūsų susitikimą. Taip, apie tolesnius veiksmus. Prieš perinant prie kitos dalies, gal turite dar ką nors pasakyti ir papildyti būtent apie sprendimus grėsmės atvejams. Paminėkime, kad jisai nebendrauja, nesocializuojasi su palatos draugais, jis užsidaro savo palatoje, nebendrauja visose ir kitose erdvėse su kitais pacientais, nesocializuojasi, galbūt jisai bijo kalbėti su kitais žmonėmis. Taip, iš tikrųjų, galbūt stengiasi apsisaugoti būtent tais dviem tokiais ekstremaliais pasirinkimais, tai vis, būtent būna vienas, nenori su nieko bendrauti, tai agresyviai elgiasi su atėjusiais pas jį darbuotojais. Taigi, perduosiu Liusi, užbaigėme mes savo būtent pasirodymą ir perduosiu žodį Liusi.
Dėkoju pagalbininkams, dėja paprašysiu dar nenulipti nuo scenos, bet galėtume galbūt atverti diskusiją su platesnė auditorija. Kaip įsivaizduojate, darbuotojai galėtų jaustis po tokio susitikimo, bet žinoma, neieškome kažkokių tai sprendimų, kurie yra stebuklingi, bet galbūt pakeitėte savo požiūrį į Joną. Čia yra mikrofonas, kurį galima naudoti. Ar vis dar esu vaidmenyje? Tikriausiai, kaip vyras darbuotojas iš pradžių perskaitęs, pagalvojau, kad na, man tikrai buvo sunku dėl tokio Jono elgesio ir norėjosi reaguoti atgal agresyviai, bet dabar aš suprantu, kodėl ta agresija kyla. Taip, kad geriau suprantate, jūsų supratimas pagerėjo, anksčiau galbūt jautėsias frustruotas, o dabar suprantate priežastis. Kaip manote, galbūt dar kažkieno požiūris galėjo pasikeisti? Taip, kadangi turime centre skirtingus vaidmenis ir dirbome su Jonu skirtingais atvejais metu ir galbūt kartu susėdę galime geriau susidaryti vaizdą, koks tai žmogus, kas galėjo paveikti tokį jo elgesį ir turime skirtingas nuomonės, kuriomis pasidalinę galime geriau pažinti jį kaip asmenį, kaip žmogų, matyti jį kaip dar vieną žmogų, o ne tiesiog klientą. Jis iš paciento tapo žmogumi, kuris išties labai daug išgyveno, taigi mūsų požiūris pasikeitė ir čia kiekviena, kaip jau kalbėjome, interakcija, kiekviena proga pabendrauti, yra proga pritaikyti tam tikrą pagalbą vienam ar kitam žmogui. Dėl šių pykčio protrūkių atakų man dabar atrodo, kad aš jaučiuosi saugiau, nes šie pykčio priepuoliai nėra niekuo nepagristi, jie turi priežastį, kad tam tikros situacijos pykti paskatina ir tai padeda man jausti saugiau. Tai žinoma nėra kažkoks stebuklingas sprendimas, tačiau tai padeda pakeisti mūsų požiūrį. Ir susitikimo gale mes grįžtame prie klausimo, ar Jonui yra psichozė. Ar galima sakyti, kad taip nutinka dėl to, kad jam psichozė, galbūt galima kažkokią tai labiau įtikinamą istoriją sugalvoti. Man atrodo, kad dabar taip jau nebeatrodo. Man regis, kad jis turi labai daug priežasčių pykčiui ir baimiai. Ir man atrodo, kad mes darome labai daug prielaidų, todėl reikėtų geriau pažinti Joną, tikiuosi, kad jis kitą kartą prie mūsų prisijungs. Ir atrodo, kad šis klausimas net nebeturi prasmės. Ir jeigu turėtume pasakyti Jonui, kad jam yra psichozės epizodas, galbūt Jonas tikrai nepriimtų labai gerai šios informacijos, turint galvoje, kiek traumų jis yra jau patyręs, kokioje situacijoje jis yra buvęs ir kaip jis jaučiasi. Tai reikėtų galbūt porą minučių skirti apie ateities galimybės, apie tolesnius veiksmus. Ir tai neturėtų, nebūtinai turi būti kažkokie tai labai dideli sprendimai. Tai gali būti kažkoks aktyvesnis dovėjimasis Jonu ir pagalvojant, kad galbūt kažkam reikėtų susėsti ir aptarti vieną ar kitą klausimą specialistų vienam ar kitam. Aš galvoju, kad galbūt galėtume pasvarstyti ir nežinau, ar tai yra įmanoma įtraukti kitus pacientus, jog jie galėtų geriau pažinti Joną, galbūt su jais jis kiek kitaip elgtųsi ir nevertintų jų kaip grėsmės. Pabandyčiau susisiekti su Jono dukra, galbūt jį norėtų atvykti, pabendrauti, susipažinti su situacija. Taip, du dalykai, kuriuos mes visais atvejais praktiškai rekomenduojame visiems atvejams. Mes turime stabilizacijos iš priemonių sąvadą,
Taigi kažkas pristatys Jonui, kaip jis jaučiasi pradėjęs jausti agresijos augimą ir tikiuosi, kad padėsime šiomis strategijomis jam lengviau susidėroti su įvairiais jausmais ir emocijomis. Ir kitas klausimas, kaip šią informaciją galėtume aptarti su Jonu. Tai yra mūsų hipotezė, kas galėjo atsitikti Jonui. Ir mes norime su juo aptarti. Mes norėtume, jog pats Jonas mums pateiktų informaciją ir kaip galėtume su juo aptarti mūsų šią surinktą galimą hipotetinę informaciją. Tai ką mes galėtume pasakyti, pradėti sveikamai diskusijai, nes jis žino, kad mes dėl jo susirinkome pasitarti. Galbūt galėtume jam pasakyti, kad jo elgesys mums yra suprantamas. Mes tikimės, kad tai jam tokią pozityvią žinutę pasiūs. Ir kad galima pasakyti, kad nieko nustabaus, kad tokiamis sąlygomis tu taip jautiesi, mes tave suprantame. Bet galbūt tiesiog paprastas klausimas, užduoti klausimą, ko tau reikia dabar, ko tu norėtum sulaukti, kokios pagalbos iš mūsų, iš kitų. Jis taip pat susitinka su kitais žmonėmis. Reikia paklausti jo paties, ko jam galėtų reikėti. Mes galime pasiūlyti idėjų, bet mes neturėtume sakyti, kad štai tau planas, kurį mes tau sukūrėme. Bet galime šias idėjas jam pasiūlyti, sakydami, kad galbūt tai padėtų, kaip tu manai. Ir galbūt reikėtų ne taip dėmesį kreipti higienai, kam jau čia taip turi rūpėti, ar Jonas maudosi po dušu ar ne. Na, iš tikrųjų tai gera idėja, nes matome, kad toks skatinimas labiau savo kūną prižiūrėti jam sukelia stresą ir galbūt reikėtų tiesiog mažiau į tai dėmesio kreipti ir galbūt tai kažkaip susireguliuotų ilgainiui. Nežinau, ar jis gali tai daryti dėl nugaros, bet galbūt yra kažkokios fizinės veiklos, kurią jis galėtų užsiimti. Galbūt gali padėti jam fizioterapeutas, gal jis galėtų atlikti kažkokius mankštos pratimus, kurie padėtų stiprinti jo nugarą. Ir dabar grįžote atgal į savo vaidmenis, nes uždaviau tuos klausimus, bet norėčiau jūs iš šio vaidmens išimti jau, kad ačiū jums, nusimkite ekspertų kepures ir susitikimas baigtas, esate laisvi išeiti. Bet galite likti scenoje, jei norite. Taigi turime dar šiek tiek laiko ir galime galbūt aptarti turimus klausimus ar išklausyti komentarų. Ir pabėgosiu su mikrofonu, nebent kas nors vietoj manęs norėtų tą padaryti. Labai ačiū už pasiūlytą pagalbą. Na, jei klausimų bus iš viso. Tai komentarai, klausimai, grįžtamasis ryšys. Tikiuosi, kad šis pratimas padėjo jums geriau susipažinti. Iš tikrųjų, labai puikus dalykas. Aš esu gerovės konsultantė Pietų Afrikoje ir mes darome kažką panašau, nes iš tikrųjų tai orientuota į gerovę. Man labai patinka šis metodas, todėl kad pirmiausia mes apžvelgime skirtingas gerovės sritis. Tai man atrodo, ir kaip norėjau paklausti, ar pabaigoje, kai grįžtate pas Joną, ar jūs užduotumėte klausimų apie jo pykčio protrūkius? Ar turi kažkokį būdą išreikšti pykčiui? Ar padėtų galbūt patrankyti pagalvę, ar kažkokį tai bokso kriaušę, ar dar kažkokį tai objektą, ar yra kažkokia strategija? Tikriausiai yra įvairiausių būdų ir turime pagalvoti, iš kur kyla pyktis ir tokia formuluotė, be jokios abejonės, kadangi žmonės patiria sunkias situacijas ir jaučiasi nesaugus, tai pykčio lygis išties yra aukštas ir tai suprantama.
Nes ir galima pradėti tiesiog sakant, kad mes suprantame, kad tau tai atrodo nesaugu, kad gali būti nepatenkintas. Ir yra įvairiausių būdų, kaip spręsti. Taip, yra ir bokso kriaušė, kurią galima naudoti, ir kaip minėjome, įvairių sprendimų, kaip meškutis ir kitos intervencijos, kurios paremtos individualia formuluote. Ir kaip mes pagal savo hipotezę galėtume rasti bendras išeitis, kaip komanda padėti pacientui. Dar kažkas dešiniai nuo mūsų pusėje norėjo paklausti. Labiau pakomentuoti, ne paklausti. Klausydamas šito susitikimo pasitarimo apie strategijos veiksmingesnių priemonių turimo, man kilo idėjų, kurias aš pats pritaikysiu, panaudosiu, kad padėčiau sau, nes jaučiausi kaip terapijos seansė, nors jūs ir vaidinote, atlikote tam tikrus vaidmenis, tačiau aš jaučiausi, kad tai man padeda, asmeniškai padeda. Nelabai supratau, nes kalbu tik tai anglų kalba, galbūt kas nors gali man išversti, ką tas žmogus pasakė, ką jisai paklausė. Manau, kad mikrofonas truputėlį sulėjo garsą ir negalėjau suprasti, ką pasakė. Aš pasakiau būtent tik tai komentarą, kad taip pakomentavau, kad girdint jūs kalbant apie kitą žmogų, aš jaučiausi, lyg jūs kalbėtumėte apie mane ir lyg aš dalyvaučiau būtent terapijos seanse. Ir būtent norėjau pasakyti, kad tikrai ta sistema yra veiksminga, jinai tikrai gali padėti žmonėms jūsų įstaigoje. Ačiū, kad pasidalinote informaciją apie save ir pakomentavote. Aš esu psichiatrė, esu išgyventa asmeninė patirtimi. Galiu pasakyti, kad jūs iš tikrųjų suteikėte mums daug išvalgų ir mes iš tikrųjų, šiuo atveju kalbant apie psichozės epizodą išgyveninčius žmonės, mes turėtume traktuoti vadovaujantis būtent jūsų sistema, ne tik tai pasitelkiant tuos tradicinius metodus, kai pasikvieti žmogų į kabinetą, uždarai duris. Manau, kad būtent tokia sistema būtų naudinga ir vieniems, ir kitiems pacientams. Ir su psichikos sveikatos sutrikimais, ir kitokiese srityse, nes tai padeda įvertinti žmogaus istoriją ir žymiai yra platesnis kontekstas, negu tik tai tas medicamentinis požiūris į pacientą ir per tą prizmę paciento traktavimas. Kai pirmą kartą aš pradėjau dirbti prieš 4 metus, aš kalbėdavau būtent su personalu, kokių mums reikia dar papildomų pajėgų. Dabar mes turime 14 žmonių, kurie būtent gali padėti mums įgyvendinti šitą sistemą. Yra psichologai ir manau, kad iš tikrųjų turime geras pajėgas. Ir šita sistema, jinai iš tikrųjų yra tinkanti visiems žmonėms,
tiems, kurie turi psichikos sveikatos sutrikimų ir tiems, kurie neturi tokių sutrikimų. Pagal tokį metodą, tokią sistemą galima taikyti įvairiose situacijose. Tai. Kai kuriuose kultūrose nėra įprasta, kai žmogus sako, aš kalbu su dievais, kalbu su angelais. Ir kai kuriuos, kadangi kultūroje nėra būtent tokių savokų ir žmogus būtent išgirdęs balsus, jeigu jaučiat, kad kalba su dievu, jisai gali pajausti dar didesnį stresą, nes tai yra labai neįprasta jų kultūroje. Ar būtų dar kokių klausimų? Sveiki visi, aš esu Natalija, aš esu psichologė iš Ukrainos, dirbu ligoninėje psichiatrijos, ačiū Jums labai už šitą praktinę užduotį. Aš taip esu ergoterapeutė ir aš galiu pasakyti, kad pritariu Jums, kad niekada nereikia nuleisti rankų turint, kad ir sudėtingiausia situacija. Mano klausimas būtų, ar Jonas gali dalyvauti šitame pasitarime, kur Jūs apie jį kalbate, apie jo klausimą nagrinėjate, nes pacientas galėtų būti tos komandos dalimi, to susirinkimo dalyti, todėl klausimas ir kyla, ar Jonas galėtų dalyvauti tame kasavaitinėme susitikime, nes tai rodytų pasitikėjimą juo. Aš manau, kad tai yra dalykas, kurį mes svarstome iš vienos pusės ir iš kitos pusės, ir Liusi man pritars, kad mūsų įstaigoje mes kalbėjome to klausimu nemažai ir ar galėtumėmės jį prijungti į šitą susitikimą, ar norėtų žmogus dalyvauti, ir buvo atlikti netgi tyrimai tuo klausimu. Ir buvo bandyta pakviesti pacientus į tokius pasitarimus, tačiau būtent ta žmonių būrys ir tas intensyvumas, kalbant apie patį pacientą, neturėjo teigiamo poveikio. Ir taip pat, kaip galėtume traukti Joną į tokias diskusijas. Tai iš ties labai geras klausimas. Ir yra žmonių, kurie tokius susitikimus organizuoja su paslaugų gavėju, susitikimą organizuoja kiek kitaip. Nėra kažkokio konkretaus būdo, kaip geriausia organizuoti tokius susitikimus, bet gali būti problematiška, dirbant su pacientu, kuris ką tik atvyko į skyrių, patiria didžiulį distresą, o darbuotojams būtina susidaryti vaizdą, kas vyksta, antraip jie tiesiog pasakys, o ūminis psichozės atvejis ir medikamentai taškas. Todėl gali būti atveju, kai paslaugų gavėjos neturėtų dalyvauti susitikime, bet nėra tokio visiškai aiškaus universalaus sprendimo, kad nedalyvaujant posėdėje esi neįtrauktas. Bet būna tokių susitikimų, kad jie yra skirti tiesiog tam, kad paskatinti pacientą vartoti medikamentus. Ir nors yra tokių posėdžių, yra ir kitokių, kai pacientas yra informuojamas apie tokių susitikimų organizavimą, prašoma pateikti grįžtamąjį ryšį ir panašiai. Bet viskas labai priklauso nuo to, kaip šią priemonę matysime. Ar tai yra tik supervizija. Ir tai yra puikiausias būdas, kaip taikytinas, kaip darbuotojai galvoja neuromediciniais metodais. Ir norime taikyti atviro dialogo metodą. Tai yra idealas, kurio siekiame. Ir kalbant apie atvirą dialogą, kiekviena visa komanda tiesiog gali išmokti ir būtų kartais norime pakeisti kultūrą, neturėdami išteklių ir neparuošę darbuotojų, bet na, situacijų gali būti įvairiausių ir reikėtų vertinti, ar mūsų taikomi metodai yra tinkamiausi. Nežinau, tikiuosi, kad gal, kadangi turėjome pakankamai sunkią popietę, jeigu norite, gali pavartyti stabilizacijos dokumentus.
Ar dar turite klausimą? Taip, prašau, paskutinis klausimas. Kas vyksta toliau? Tai pacientas gauna diagnozę, yra išrašomas, susiranda terapeutą ir dirba pagal tą diagnozę su terapeutu, pavyzdžiui, depresijai esant. O jei neskiri diagnozės Jonas, kaip galėtų dirbti jis su specialistu, su terapeutu, ar jis nešasi tokį naratyvą su savimi, tą aprašą, kaip tai veikia? Tam, kad dirbtum su žmogumi, diagnozė nereikalinga. Diagnozė neretai yra trukdis. Ir tokių formuluočių versijų gali būti įvairiausių ir galiausiai turėtų būti suformuluota tokia versija, kuria Jonas bus patenkintas. Bet ten turėtų būti pateikta pakankamai informacijos, kad specialistas dirbantis su Jonu ateityje suprastų situaciją, kad na, atsitiko tokie dalykai, ištiko tokia būklė ir kad siekiama tokių rezultatų. Net nežinau, gal norėtum pridurti. Ne, aš manau, kad tai labai aiškiai apibendrina. Bet tai yra planas, bet mes turėtume tikriausiai keletą versijų, susitikimų su Jonu ir tada sudarytume nuodugnesnį planą ir galbūt Jonas susidarytų net savo asmeninę versiją ar laišką, kuriame jis parašytų per keletą metų, keletą darbo sesijų suformulavome štai tokią versiją bendrai ir panašiai. Taigi yra įvairių darbo būdų ir tai yra tiesiog pirmasis žingsnis pakankamai ilgoje kelionėje. Aš sutinku, diagnozė tikrai nereikalinga. Tiesiog man buvo įdomu, kaip perduodama informacija. Yra priežiūros koordinatorių, bent jau Jungtinėje karalystėje, kurie dalyvauja susitikimuose. Ir krizės sprendimo komandos nariai, tai mes galvojame, kaip ta daugiadisciplinė komanda turėtų būti sudaryta tam, kad vyktų toks testinumas ir informacijos perdavimas. Bet žinoma, sistema yra netobula ir tai reikėtų nemažai sprendimų pritaikyti. Tačiau be jokios abejonės, kad ši informacija turėtų padėti su Jono sveikatos priežiūra, susidarant vaizdą, kas jis toks, kokie vaistai buvo išbandyti. Ir tai turėtų būti vėlgi informacija, kuri būtų priimtina Jonui, nes vėlgi ir pacientas nėra labai laimingas, kuomet turi kartoti ir kartoti savo informaciją vis naujam specialistui. Tai toks perdavimas yra svarbus. Ir Jungtinėje karalystėje taikoma kažkokia panaši priemonė, kuri nebūtinai taip naudojama. Tokie aprašai ir kai aš apibūdinu tokį dokumentą, visi tarsi nustemba, bet bent jau Jungtinėje karalystėje tai nėra kažkas labai novatoriško. Nebūtinai viskas taip atrodo, bet formulavimo procesai vyksta, tai yra standartas psichikos sveikatos paslaugų srityje. Bet, žinoma, tai nėra pakaitinis dalykas diagnozavimui. Taigi. Taigi, manau, kad visi padirbėjome uoliai, ypač tie, kurie atliko būtent tam tikrų specialistų vaidmenis per mūsų praktinę užduotį. Tad kviečiu į priekį pažiūrėti tą daromąją medžiagą. Dėkoju visiems už dalyvavimą mūsų praktinėje sesijoje.